in the club. My beats keep dropping in the club. Taigi, Airinai, grįžai iš Londono ir nusprendė rengti seminarą. You look good, baby. Paaiškink, kodėl? Jo, sveikas, Pauliau. Taip, žinok, iš tikrųjų grįžau iš Londono ir esu labai patenkintas rezultatais. Mano klientas Benas susirado merginą per 2 savaitės. Tai yra, žinai, rusė kalbė, laiką, kur svajoja. Moteriška, žinai, patinka jinai. Ir mokymai truko 2 savaitės. Ir mes jom kalbinom visur gatvėse, žinai, parkuose, prekybos centruose. Ir įsivaizduokit, Benas sugebėjo padaryti nuo priėjimų, žinai, iki fizinių santykių tą pačią dieną, žinai, 2 kartus su moterimi. Tai yra įspūdingi rezultatai. Seminaro kaina yra 50 eurų. Tai dabar, pavyzdžiui, kodėl vyrui apsimoka, žinai, apsimoka eiti į seminarą, negu laikytos 50 eurų. Tuo pirmas dalykas, aš pateiksiu žinias, kaip susirasti merginą angliakalbėje šalyje, Anglijoje, Amerikoje, Kanadoje, Australijoje ir Lietuvoje. Nes jeigu tenai sugebi susiras, tai čia tavo šis lėlių teatras. Nes čia lėtesni žmonės, čia tempas lėtesnis, čia paprastesni žmonės yra. Ten tai jie, žinai, apsėsti pinigai, skuba visur, ten yra daug sudėtingiau vilioti. Ir jums vis tiek reikia suprasti angliakalbės realybės, nes Lietuva yra priklausoma nuo tos Amerikos, Anglijos, daug žmonių skrenda į Angliją dirbti. Reikia išmokti, kaip susipažinti su tais vietiniais žmonėmis. Mes taip pat, Pauliau, įsivaizduok, buvom išėję į centrą, į vadinamą Baker Street, kur gyvena patys turtingiausi turčiai. Ir mes priėjom, susipažinom su vietiniai, aš pažinau su 3 vyrais ir 2 iš jų nuomoja butą, o 1 turi savo butą. Ir įsivaizduokit, tas vienas vyras ir gyvena tam savo bute, vienišas. Ir jis tapo mano klientas. Tai ką aš pateiksiu seminarė? Tu bet kur nuskridęs į užsienį ar taip pačiai Lietuvai sugebėsi išeiti į gatves ir mėgsti naujas pažintis. Ir nebedaryti tų klaidų, nes jeigu neinvestuosi, tai tu būsi triuškinamas nesėkmių su santykiais. Tu būsi nevadengintas. Tai dar žiūrėk, kas yra, arba stopai 50 eurų, arba sužinai, kaip suvilioti merginą, kaip susirasti naujų pažinčių užsienyje, Anglijoje, Amerikoje, Kanadoje, Australijoje, Lietuvoje. Plius tu pasitikėsi labai stipriai savimi, nes pažiūrėkite, kad tai darytų turi labai pasitikėti savimi, kad atvažiuoti į mokymus, kaip Paulius, turi labai pasitikėti savimi, nes čia atvažiuoti tik stipriausi. Kodėl stipriausi? Nes pirmas dalykas, reikia perlipti per savo ego, ko nesugeba 85% vyrų Lietuvoje. Antras dalykas, reikia suprasti, kad pinigus ne į daiktus reikia investuoti į žinias ir į tai, kas keis tavo ateitį labiausiai. Trečias dalykas, tu tiesiog eini kiaurai. Išmokimas eiti kiaurai, ką reiškia? Kad tu išmoksti daug užkalbinti merginų, vyrų, pasitikėti savimi, susirasti tą merginą. Kodėl, Benas, kaip tu galvoji, susirado tą merginą? Mesgi pažintis, bet ir per daug pažinčių savoje atrandi. Tai jeigu tu gyvenime su 5 tik susitinki ir kur su 50, tai didesnė galimybė iš 50 atras savoje, nei iš 5. Būtent. Tai vat ir dalyvaukit seminare, hebra, nes aš buvau jo praeitame seminare iš Amerikos, kai jis buvo grįžęs. Tai patiko, nes, kaip, įgavau žinių ir belieka jas pritaikyti, aišku. Taip, ir ateis laikais pritaikys, žinai. Dabar, pavyzdžiui, galvoju, bet tai gerai, čia buvo Anglijoje, bet tai čia man neveiks Lietuvoje. Viskas veiks, kadangi, tas pats. Taigi tos moterys nesiskiria. Ten dar sudėtingiau kalbėti, nes yra anglų kalba, plus žmonių tempas daug greitesnis. Ten turi greičiau sakyti viską, greičiau vertę parodyti. Tai čia Lietuvoje tau iš vis bus daug lengviau. Tu ten išmoksi viską tame seminare, ką sakyti moteriai, kaip tęsti pokalbį, kaip ją sudominti, kaip apgyveninti ją, žinai, kad santykiai tarp jūsų bus, žinai, kad jūs tapsit pora. Kaip sakyti komplimentus, plus kaip tu jautiesi, nes Benas, nerealiai, jis įsivaizduok 11 balų amerikietė Londone. Žodžiu, Londono tame transporte, supranti, metro paėmė, susipažino. Po to jis įtraukė ilgalaikius Rusę iš Sankt Peterburgo, kuri irgi yra, nežinau, 9 stiprus. Bet jinai, kas svarbiausia, kilusi iš labai tvarkingų šeimos.
jos tėvai pakankamai turtingi ir labai jie išmokė etikos. Nu, jinai superinė moteris ilgalaikiam santykiam. Tai tu įsivaizduoji, kokios tave pažintys laukia. Su pačiomis geriausiomis merginomis, pasimsi kokią tik nori ilgalaikius santykius, mokaisi taip pat su vyrais susipažinti, nes tau reikės pažinčių. Pažiūrėkit, Paulius mane kelia, aš Paulių keliu. Mes abu kylam, mes nekonkuruojam, mes viskuo dalinamės. Aš dalinuosi žiniomis, jis man padeda pinigais, kuriuos aš investuoju į kokias kameras, ar investuoju tai į televiziją savo pastatyti, nes tuos pinigus, ką tu investavai, aš kursiu televiziją savo. Nu, tai yra, nes jo, arba toj Odesoj, žinai, pabandysiu, arba toj Amerikoje, bet kažkur bazėje įsikursiu ir tie pinigai bus investuoti į tas kameras, sukurtą televiziją. Tai va, aš jį keliu žiniomis, jis mane kelia, mes partneriavom, mes nesipešam. Tas ir svarbiausia, išmoksi seminarę, kaip partneriauti su vyrais, nesipešt. Nes pažiūrėk, supažinau aš su 3 anglais. O kaip aš supažinau, nes aš iš telefonų kai ką rodžiau. Pardaviau save tame momente, tai va aš ir norėsiu papasakot, ką aš tame telefone turėjau tokiu, kad jie per kelias sekundės iškart susidomėjo, žinai, ir norėjo, o čia įdomu, žinai, kas čia blemo, o čia jis gali mane, žinai, pakelt. Ir jau po to jie susidomėjo ir žiūrėk, jau po pusvalandžius durėjo pas tą vyrą bute. Jau pasakoju, jisai man kokių problemų turi, žinai, ką jis nori pakeisti. Tai čia tu išmoksi save parduoti, tame seminare. Tai čia tu bet kur gali keliauti, daug, kaip jautiesi, kaip tu jausies po to seminaro, kas tu būsi. Tu galėsi nukeliauti bet kurią šalį, neturėti visiškai jokių draugų, nes su lietuviais negali būti, nes su lietuviais dažniausiai būna darbininkai. Anglijoje tradicinis lietuvis kas yra? Sunkiai dirbantis fabrike arba statybose. Ne marketingistai. Ir jų yra toks dalykas. Padirbu, varau ant sofos alaus gert ir rūkau. Ne. Nu čia ne alfa vyrų. Alfa vyras eina pažintis mėgsta. Nėra savo emocijų vergas. Jo, būtent. Tai tu išmoksi, kaip pažintis mėgst. Ir plus toj šaly, kai tu nuskrysi, ar toj pačiai Lietuvoje, kai bus iškart susirasi merginą. Per 2 savaitės, garantuoju, jeigu Benas sugebėjo, tai ir tu gavęs tas žinias, nukopijavęs viską, sugebėsi taip pat ir tu. Tai va žiūrėk, arba laikai tą 50 eurų kišenį ir varai, kokius nusiperki 3 maišus maisto, parsineši ir suvalgai ir visų gerų. 50 eurų. Arba gauni žinias, išsirašai viską seminarę, sunkiai dirbi, kaip į Paulius mokymuose sunkiai dirba, klausų, įsitempęs, viską ima, išsirašai ir po biškį savo gyvenime taikai. Ir tada susirandi merginą. Kas geriau? Turėti svajonių merginą ar sutaupyti 50 eurų? Tai va, mes viską, manau, atsakym, gal turi kokių klausimų dėl to seminaro. Kur vyks, kaip kas? Na, tai kaip supratau, vyksta Vilniuje? Jo, seminaras vyks Vilniuje ir dabar kelintą dieną. Trečiadienį? Šį trečiadienį ateinančiai, šį trečiadienį liko vos kelios dienos, todėl jo spausk įdėti krepšelį, iš karto apmokėk, jeigu dvėjoji, paskambink, susisiek arba parašyk elektroniniu paštu. Nėra ko dvėjot, paduosi vietoje, nes kai praeitą seminarą atėjo daug vyrų padavė vietoje. Praškai didžioji dalis padavė vietoje, tai paduos vietoje. Bet man jis turi duoti žinai. Kas ateis? Jo, kad aš žinočiau, kokį dydžių salę paimti. Nu taip. Tai va, parašykit, aš Airinai noriu dalyvauti, paduosiu pinigus vietoje. Arba spauskit iš karto įdėti krepšelį. Paskubėkit, dabar 50 eurų kainuoja. Tuo jaus kainuos 150 eurų, 3 kartus daugiau. Tai arba prarandat 100 eurų, arba iš karto dabar priimat veiksmą, susisikėt su manim, parašot, kad būsit, sumokėsit vietoj, arba iš karto nusiperkat, arba mokėsit 150 eurų, nes tau įrašas kainuos 150 eurų, todėl pats dalyvavimas yra pigiausias dalykas dalyvauti. Dabar žiūrėk, ne, Pauliau, tu dalyvavai praeitam, atsirenk čia visai, sakau, patogu. Žiūrėk, tu dalyvavai tame praeitame seminare. Taip, buvau. Ir kodėl tu dalyvavai? Kodėl, pavyzdžiui, tu įrašų nepirkai? Na, kaip? Visų pirma, tai norėjau sužinoti tavo patirtį Amerikoje. Taip. Na, buvo įdomu, gyvai yra gyvai, tą įrašą ten atsisėdė prie to kompo ir žiūri. Plius kaina didesnė jau dabar, nei kad
Dabar tas iš Amerikos 300 eurų. 300 eurų dabar. Nu, jisai mokė 50 eurų. 50, tai čia skirtumas yra. Ir plius tu gyvai. Gyvai. Sėdink, įdėjai. Vaizdo įrašais. Jo, išaiškina ir, nu kaip, geriau įsisavinį į galvą iš tikrųjų. Taip. Pasakyčiau. Kaip tu jauties, kai gyvai to veda? Na, žinok, aiškiau tampa pačiam. Tai man lygiai taip pat, kai aš dalyvauju kitų seminaruose, mano trenerių, tai man visą laiką gyvai yra daug geriau. Ta prasme, nes tu jauti jo energiją to žmogaus. Taip, ir netgi per energiją tau įsirašai į tuos giluminius instinktus, žinai. Tai va, visą laiką yra gyvai geriausia dalyvauti, todėl, kad dar gali pabaigoje paklausti ir dar pabaigoje atsimeni būna vienas dalykas, nu, kurio čia mes nesakom, bet kur labai tu gali išlošti daug. Jo, būtent. Nes tu išlošiai, stipriai išlošiai, pagal kiek pinigų sutaupėjai, nu, o kokios ten žinios, tai va, seminarai būtina Lionės atsiveria kitų durų, kaip kad, pavyzdžiui, gauti tam tikrus produktus, nu, mes čia daug nesiplėsim, bet jūs turi dalyvauti seminare, nes ten atsiveria naujų durų, naujų galimybių, plus atsiveria atpažinti su manimi. Pavyzdžiui, vyras įsivaizduok, nori jisai pabendrauti su manimi, nes aš Grant Cardone žinau, nu tą multimilijardierių Amerikos, ir jisai nori su manim pažinti, kad gaut pažinti su tuo multimilijardierium, bet jis pirko tik vieną knygą. Nu, ne vyrai, Paulius toks, tai gali gauti, nes jisai investavo, bet jeigu tu knygą tik esi nusipirkęs, tai tikrai ne, nes ta knyga tai yra niekis. Tu turi minimaliai dalyvauti seminare. Ir jeigu sudalyvausi seminare, tu su manim susipažinsi, aš jau tave žinosiu, būsiu ranką paspaudęs. Todėl su tai bus ir kitaip bendravimą ir galbūt kokiais kontaktais pasidalinama. Nenoriu nieko prižadėti, bet kad, žinokit, knygą nusipirkti, tai kad aš savo kontaktus duosiu, kur aš keliavau į Ameriką, mesgiau pažintis, kroviaus daiktus skridau 14 valandų vieną pusę, per 3 oro uostus. Jau gatvėmis, jo, per 3 oro uostus, nes tu skendi iš Vilniaus į Helsinkį, iš Helsinkių į Šarlotę, į New Yorką, iš New Yorkų į Šarlotę skridau. Tai ir lėktuve galėjai? Lėktuve kalbinau, ir ne vieną, nes man kitaip kelionės ilgai eina, visą laiką kalbinau. Jeigu į tą nešneka, kuri šalia sėdė, aš einu kitą kalbint, ir dar, žinau, filmuoju būna lėktuve. Tai va, tai, nu jūs... Čia nėra geresnių trenerių, kaip gyvai pažindintis, negu Patrauklus vyras LT, nu, to žinios. Nes nėra nei vieno trenerių, kuris užkalbino tokį žmonių skaičių. 60 000 žmonių, nu, 70 000. Tai va, tai dėl to matot, nu, protingi žmonės atvažiuoja ir protingi žmonės dalyvauja seminare, nes nežiūrėk, kas yra bairis, kaip dariau praeitam seminare. Jei kas paskio pusvalandį galit pasidėti, jeigu nepatinka, pasimkit pinigus. Kiek pasiėmė pinigų? Nei vienas nepasiėmė, visi liko iki galo ir visi baigė žiūrėti. Visiems patiko ir man patiko ir čia turi teiti ir turi dalyvauti ir pirkti ir nėra kalbos. Ir būtinai turite investuoti, nes jeigu jūs neinvestuojat, jūs nelipsit per save. Paulius investavo, kai tu investuoji pinigus, tu eisi lipsi, tu eisi šauksi, tu niekur nedingsi, nes tu jau, arba tu prarasi pinigus. Na taip, arba prarasi pinigus. Tai va, bet jeigu tu viską nemokamai gauni, tu nevertini, tu nelipsi per save, nebeįdomu, ir tu neisi, nedarysi, tu netobulėsi. Nes tu davęs nori savo kažką gražaus. Būtent. Tai čia, kai sakant, yra buvę, žinai, gyvenime vyrų, kurie ten bando, pavyzdžiui, prisisiuntė su DVD yra, žinai. Ten kitų autorių kokiuose torentuose, bet jie nieko nesikeičia. Tai už dyką atsisiuntė. Nu, į kas, taigi pilna tų įrašų, siūskitės ten. Joks įdomumas. Joks tas įrašas nepriliks gyvam seminarui, gyviem mokymam čia. Nes pats matei, kaip šokiuose viską. Nuo pirštų galų, kaip kas laikoma. Taip smulkiai išdėstyta ir aiškiai. Daug ten reikia suprasti iš tikrųjų. Tai pažiūrėjęs video intro, tai nesuprasi. Taip, ir esmė yra, tu su manim šokai, mes kartu. Taip. Nes aš kaip moteris, jis po to kaip moteris ir mes gerai vienas kitą jaučiam ir aš iškart paskau, kai jis mane suka, klaidas pasako visas. Čia ir svarbiausia. Tai va, ir yra tokių vyrų, kurie taupo, kaip aš pasakau, žinai, bando iš YouTube išmokti, ateina ir šoka susilenkia. Kai seneliai. Ir seneliai, ir supranti, jie įsideda įprotį. Tokį, jo. Ir aš po to sakau, kiekvieną kartą kartoju ir jie viskas jau įprotis įdėtas. Skupas moka 2 kartus. Tai ja. Mano geriausios, vėl sako, investicijos buvo, kai aš paėmiau privatų šaukių mokytoją.
kai aš paėmiau multimilijardieriaus amerikiečių mokymus, kai aš paėmiau Brian Tracy mokymus, žinai, ne Brian Tracy. Girdėtas, nu čia irgi, kur mokina. Laiko planavimą, kaip pateikti savo paslaugas, produktus. Kai aš paėmiau mokymus šito viso, Bad Boy, kai laimėjau dar Summer Campą, žinai, ne šitą. Čia Amerikoje? Ne, čia tų kroatų mokymus, kai laimėjau. Žinai, ne, ten, kur 16 000 kainavo. Kur tada su Goda, su Gedimino operatorium dirbom, laimėjom tos mokymus. Kai aš turėjau asmeninį fitneso trenerį, kai mane geriausias draugas Paulius mokino kaip sportuot, žinai, po to aš paėmiau kitą trenerį, kai supratau, padirbos draugu, jo, MX mokino. Po to paėmiau asmeninį fitneso trenerį, po to dar pas Algirdą nuėjau, pas MX broliai. Visą laiką mokymai, žinokit, labiausiai, kai išmokau gamintis valgyti iš mamos. Nu tai kaip visą laiką kažką iš žmonių išmokau. Va tas labiausiai pakeitė mano. Kuris toj srity turi patirties. Daugiausia. Daugiausia, jo. Ir profesionalas yra tas, kuris toj srity yra daugiausiai klaidų padaręs. Jo. Tai jo, čia nėra kalbų. Tai va vyrai ir viskas, tai dalyvaukit tame seminare, nedvėjokit, jūs neturit visiškai nieko prarasti. Jeigu kažkas jums nepatiks, matysit, kad ne jums, bet čia negali tai būti, pasimsit tos 50 eurų nuo stalo. Ir išeini, ir viskas, nieko neprarasi. O tikslę seminaro vietą paskelbsiu likus, tą pačią dieną arba likus dienai. Tai va nežinausiu, kiek vyrų dalyvaujate, tinkamą salę paimsiu. Nu ką, turi gal Paulio klausimų? Na tai ką, visiems dalyvaut, noriu pasakyti jau. Nežinau, man tai viskas aišku, kaip ir supratau. Nu žodžiu, vyrai išmoksit suvilioti, prieiti prie vienos merginos, pradėti pokalbį, tęsti, suvilioti ją, paimti į santykius. Ir išmoksit, kaip prieiti prie vyrų, parodyti iš telefonu įrašus, kad jūs įtikint, kad kažką su jais kurt. Jūs turėsit marketingą ant savęs. Nes tai jeigu tu neturi, tai tu vertys, tu tik turėsi savo draugus, kurie buvo iš mokyklos iš universitetų. Ir niekaip kitaip. Tie draugai į apačią. Visą laiką tempi į apačią. Tos kompleksus perėmė ir iš jų perėmė tos kompleksus. Ir bukėjai tiesiog. Ir viskas. Ir nieko ten nepasakė. Aš turiu tokį draugą vieną. Nesakau, jis privatus žmogus yra, bet baisu, žinok. Kaip jie rengėsi, paužiai, šortus apsimerka ir čia tos kojiniais užtemptus į basutės. Kai kaimiečiai visiškai. Ir tos merginos nežiūri, jie nespranta, kodėl taip yra, nes jie investavo lygiai nulį. Jūs turite ateiti pas mane. Aš šiandien nejuokauju. Kiek laiko dar švaistysit ir kiek laiko galvosit, kad tik daiktai jūs pritrauks moteris. Tie daiktai nereikalingi, atsibodusios tos jūsų prabangiaus mašinos, restoranai ir šampanai. Nereikalinga jau jam, atsibodė. Jeigu jie 30 metų, jau jinai nuo 15 pradėjo varinėti po tos restoranus ir lipti į tuos bembus. Tai kokias jie emocijas atavo bembus, kurie jokias. Ir Mersas, jokias. O Paulius, mes mokiname iš namus viską. Kaip šokt, kaip ją viliot, kaip prieit, viską taisės klaidoms. Tokių dalykų niekas nedaro. Ir iš tikrųjų niekas net nefilmuoja eidamas, retai esu matęs. Bet man patiko šiandien taip, tokias drąsos įgavo einant, ir nefilmavau, taip atsiėmęs. Bet patiko iš tikrųjų. Reikėtų taip daugiau, man patinka. Nes... Tokios drąsos įgauni, žinai, nekreipi ten, kas ką pagalvos, kas ką pasakys, žinai. Aš dievinu dirbti su Paulium, atvažiavau šiandien anksti ryte. Pradėjom iš karto dirbti, iš karto buvo atsiskaityta, pradėjom dirbti ir daug mes šiandien labai padarėm, mes dirbom 5 valandas ir išmokom šokti ir rytoj vėl dirbsim, o šiandien jau poilsis. Ir, tiesiog, vyrai, dalyvaukite tame seminare ir čia jokių dvejonių nėra. Ate. To